Pamokos tema – Simonas Daukantas, būdas senovės lietuvių, kalnėnų ir žemaičių. Ne vienas iš lietuvių šviesuolis gali būti pavadintas pasišventeliu, bet turbūt labiausiai tas vardas tinka Simonui Daukantui. Ant jo kapo Papilės piliakalnyje globėjas Vaišvila užkeltino akmens plokštės su neužmirštamu užrašu. Ateivi, minėk savo, jog čion palaidotas Simonas Daukantas, pirmas iš tarp mokytų vyrų, rašytojas senovės veikalų.